push your short comment of this game. Congratulations to Piano team. They were better team today. They deserved that win. And I take full responsibility for that defeat. Didn't prepare team well. And nothing smart to say more. That's it. Sveikinu Pieno žvaigždės su pergale, jie nusipelnė jos, prisėmė atsakomybę dėl šios nesėkmės, nes neparuošiau tinkamai komandos. In offense you made just 67 points, you looked so tired. We play a bad game, like I said, how team played, it's always mirror of the coach. We were without focus, without energy and main part of the game, so the same players beat Žalgiris, beat Strasbourg, beat Holon, so they are able to do that, but today it's my fault, totally. Klausimas buvo apie 67 taškus, treneris sako, blogos rungtynės, o kai komanda žaidžia blogai, tai yra trenerio atspindys, sako, tie patys žaidėjai laimėjo prie Žalgirį, Hapoelį ir Strasbūrą, o šį kartą nepavyko ir treneris prisiema kaltę savo. What do you think about your next game on Tuesday in FIBA Champion League? In that moment nothing, I was focused on that game, but I don't have comment about that game now. Klausimas buvo apie kitas rungtynės, treneris sako, kad dabar galvoja apie Pieno žvaigždžių rungtynės ir neturi jokių minčių apie mačą su Casa de Monte ekipa. Labas vakaras, aišku, sveikinimai Pieno žvaigždžių žaidėjim, visam mūsų kolektyvui, tikrai smagi labai pergalė ir ne vien tuo smagi, kad laimėjom prieš Lietkabelį, bet kaip laimėjom, tai su tikrai nebloga gynyba, tai gynybos prasme, jeigu ketvirto kėlinio išimti ten tas gal 3-4 minutės, kur tokie tikrai padrikai pradėjom patys pul, davėm Lietkabeliui tų greitų taškų, tą, ką laikėm liktai neblogai 3 kėlinius, tai iš tikrųjų rungtynės labai vykusios gynyboj, puolimas gal neblizgėjo, daug pramestų metimų, netaiklių metimų, bet labai smagu, kaip minėjau, praeitas rungtynės su Dzūkais puolimas laimėjo, tai šį kartą tikrai galiu drąsiai pasakyti, kad gynyba laimėjo rungtynės. Varžovai metė net 37 tritaškius, akivaizdu, kad rizikavot prie tritaškio, Šikšnis dažnai buvo atstraukęs. Nuo tam tikrų žaidėjų, bet negaliu sakyti, kad mes tikėjomės, kad tiek atiduoti tritaškių, tai 37 tritaškiai, 25 dvitaškiai, bet vėlgi tai diktavo rungtynės ir Lietkabelis irgi neblizgėjo, išmesdami iš toli, tai plėstis gynybui nebuvo didelio reikalo, tai iš tikrųjų tas pasiteisino šį kartą. Gerai, aš manau tai, ką mes tikėjomės, ko mes iš jo norim, jis mums tą duoda. Jis yra didelis kūnas baudos aikštelė ir jis to kūnų naudojasi. Jeigu mes kalbėtumėm apie žaidėją, kurį jisai pakeitė, jis buvo kitokio tipo, jis lengvesnis, mes tikėjomės šiek tiek iš Thompsono, kad išnaudosim jo greitį, gavosi, kad nepavyko to padaryti, o Danielis nėra labai ir lėtesnis žaidėjas, bet yra, kaip sakau, tas didelis kūnas baudos aikštelė ir vėl tų kamolių mūsų prasme, mes jų davėm 9 puolime Lietkabeliui, žinant mūsų tą didelę ligą, tai pakankamai neblogas rezultatas, aišku, jį norėtumėm gerinti. Jūs tas Tamulis blankokai pasirodė, vienas metimas iš 6, kažko pastrygo. Žinot, būtų labai smagu, mes dar žaidėjom, akcentuojam, jeigu naudojamės 10 žaidėjų, taip jaunuosius išleidom likus ten minutėj. Jeigu 10 žaidėjų visi įmestų po 12 taškų, jau 120, taip, tai faktas, kad nebus taip, kad visi sužais, svarbu, kad mes radę lyderius, mes juos išnaudojom pirmoj pusėj tiek Paulių, tiek Džioną, o antroj pusė, aišku, Džionas mus patempė, tai aš kaip sakau, nebus taip, kad visi sužais, nors būtų idealiausia. Aišku, kitas dalykas, turim pripažinti, mes žinom Lietkabelio situaciją, nu mes ateidami čia, mes žinom, kad jie turėjo sunkias rungtynės Saragosą ir jų laukia mir gyvenk rungtynės Panevėžyje. Tai, kad jie, negaliu sakyti, pro pirštus pažiūrėsimus, bet tikrai nebus ta maksimali koncentracija šiandienai. Nu, mes turbūt patys suprantat, kad tą nujautėm ir mums svarbiausia buvo to pasinaudoti. O kai tu tą persvarą padarai, netgi iki to 20 taškų berods buvo daugiausiai taip,
Tai faktas, kad tą jungti sekantį bėgį Lietkabelį buvo pakankamai sunku. Tai galim pasakyti taip, mes pasinaudom ir jų dar ta situacija, kad jie žaidė čempionų lygą.